Tradiciškai sveikiname su Kupiškėnų studijos žiūrovais. Nuo lapkričio 1 dienos ant Lietuvos restoranų, kavinių ir užkandinių atsiras tam tikri ženklai, liudijantys jų paslaugų kokybę. Naujos kavinių, užkandinių ir panašių vietų vertinimo metodikos autoriai kol kas nenusprendė, ar tai bus specialūs lipdukai ant stiklų, ar tik dokumentuose įrašyti balai. Tačiau tikima, kad tokia naujovė dar labiau įpareigos verslininkus teikti kokybiškas paslaugas savo klientams. Laidoje matysite. Kupiškio rajono valdžios atstovai prieš Visų šventųjų dieną lankė atmintinas vietas ir kapines. Kupiškyje 2 dienas vyko tarptautinė Baltijos šalių kaimo moterų konferencija Moteris, šeimos atrama ir siela. Rubrikoje pas kaimynus lankėmės Panevėžio moksleivių namuose, susipažinome su būrelių veikla vykdomais projektais. Jau 4 metai Kupiškio mieste rengiamas tarptautinis tinklinio turnyras Mero tauriai laimėti. Kupiškio rajono bendrojo lavinimo mokyklų mokiniai dalyvavo kiekvienais metais vykstančiame rudens krose. Kupiškio rajono savivaldybės posėdžių salėje administracijos direktorius Žilvinas Aukštikalnis į įlinį pasitarimą sukvietė seniūnus. Susitikimo metu seniūnai kėlė jų teritorijose aktualius klausimus, tokius kaip valkataujančių šunų naikinimas, lėšų žvirkelių greideriavimui trūkumas, smėlio prie kapinių vežimas, naujųjų kapinių tvarkymo taisyklių rengimas, šunų vedžiojimo aikštelių numatymas daugiabučius turinčioms gyvenvietėms. Glaudesnis Kupiškio rajono socialinių paslaugų centro, socialinių darbuotojų ir seniūnų bendradarbiavimas, pašalpų gavėjų skaičiaus mažinimas, gyvenviečių apšvietimas ir panašiai. Pasitarime taip pat dalyvavo savivaldybės administracijos vyresnioji specialistė Vita Semėnienė. Ji padėkojo direktoriui už jos asmeninės iniciatyvos palaikymą ir sudarytą galimybę imtis veiksmų, padedančių mažinti valstybinės žemės nuomos mokesčių įsiskolinimą savivaldybei. Šių metų sausio 1 dienai savivaldybės administracija turėjo 500 skolininkų, o jų nesumokėti mokesčiai sudarė net 107 tūkstančius litų. Tuo tarpu spalio 1 dienai tokių skolininkų būta jau tik pusė – 250 ir į savivaldybės biudžetą įplaukė 40 tūkstančių litų. 103 skolininkai buvo paduoti į teismą. Dalis skolų perduotos išieškoti antstoliams. Iš to planuojama gauti 32 tūkstančius litų. Kartu su seniūnais buvo pasirinktas optimalus priminimo apie skolas variantas. Pasinaudota užgaunamas pašalpas atitirbančiais žmonėmis, kurie skolininkams įteikinėjo specialius pranešimus. Skolininkai ant jų turėjo pasirašyti, taip įrodydami, jog apie skolą jie žino. Kupiškio rajono savivaldybės vadovai pagerbė mirusiųjų atminimą. Prieš pat Visų šventųjų dieną ir vėlinės, kuomet kapus puošėme gėlėmis ir uždegėme atminimo žvakeles, Kupiškio rajono valdžios atstovai jau eilę metų puoselėja gražią tradiciją. Lanko atmintinas vietas ir kapines, kurios priglaudė partizanus, karo metu žuvusiuosius, žydų genocido aukas ir kitus mūsų krašto istorijai svarbius asmenis. Kupiškio rajono savivaldybės meras Jonas Jarutis, kultūros ir švietimo skyriaus vedėjas Rimantas Jocius pirmiausiai gėlės padėjo ir žvakutės uždegė senosiuose miesto kapinėse. Čia jie tylos minutai sustojo prie paminklo nepriklausomos Lietuvos kariams savanoriams bei aplankė nepriklausomybės kovų karių kapus. Gėlių krepšelis nuvežtas ir prie netoli Varlėžerio, kur pastatytas prie Henriko Orkausko sukurto paminklo Algimanto apygardos Vytenio rinktinės partizanams žuvusiems Kupiškio krašte. Niekas tiksliai iki šiol nežino, kiek net pažintų partizanų iš visos Aukštaitijos priglaudė šis bendras kapas. Atiduota pagarba ir įvairių tautybių žmonėms žuvusiems fašistinio teroro bei žydų genocido metu. Pergalės gatvėje esantys kapai glaudžia ne tik tarybinės armijos žuvusiuosius, kur ilsisi ir vieno lietuvio palaikai, bet ir 1941 metų vasarą nacių žiauriai nukankintus žydus. Jų atminimui 2004 metais atidengta paminklinė lenta. Buvusių kareivinių teritorijoje esantis skverelis, kuriame stovi paminklas žydų genocido aukoms ir kitų tautybių žmonėms,
1941 metais nukankintiems vokiečių nacistų atminti. Valdžios vyrai krepšelį su gėlėmis ir uždegtas žvakeles paliko prie senųjų žydų kapo akmens. Paskutinė valdžios vyro aplankyta ir pagerbta vieta – Kupiškio Lauryno Stuokos Gucevičiaus aikštė, kur pirmajame sovietmečio režimo dešimtmetyje buvo paliekami išniekinti partizanų kūnai. Čia taip pat padėtos gėlės ir uždegta viltinga vėlinių žvakelė. Valstybinė mokesčių inspekcija prie Lietuvos Respublikos finansų ministerijos primena, jog norint išsiimti, prasitęsti ar nutraukti verslo liudijimą, nebūtina eiti į artimiausią mokesčių inspekcijos skyrių. Tai padaryti galima elektroniniu būdu. Paslauga teikiama prisijungus prie asmeninės mokesčių mokėtojo erdvės Mano VMI, kuri pasiekiama per interneto svetainę. Prisijungęs prie Mano VMI, gyventojus turi išpildyti prašymą gauti mokėjimo dokumentą ir jame nurodytą sumą apmokėti jam patogiu būdu. Naudojantis savo elektroninę bankininkystę, pašto skyriuose, spaudos kioskuose, perlo terminaluose ar banke, o apmokėjimo dokumentą pateikti elektroniniu būdu. Informacija apie įskaitytą apmokėjimą bei verslo liudijimo numeris gyventojui bus pateikiami asmeninėje gyventojo paskyroje Mano VMI. Gyventojui dirbančiam su verslo liudijimu veiklos vietoje popierinio verslo liudijimo turėti neprivalu. Užtenka žinoti unikalų savo verslo liudijimo numerį. Visą informaciją teikia Mokesčių informacijos centro specialistai telefonu 1882. Kupiškyje nuskambėjo tarptautinė kaimo moterų konferencija. Kupiškyje dvi dienas vyko 11-oji tarptautinė Baltijos šalių kaimo moterų konferencija Moteris šeimos atrama ir siela, skirta pasauliniai kaimo moters dienai paminėti. Ja organizavo Lietuvos ūkininkių draugija, vadovaujama Virginijos Žliobinės. Renginio dalyvės ir svečiai rinkosi Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos salę. Čia ir įvyko konferencija. Į ją atvyko kaimo moterų organizacijų atstovės ne tik iš įvairių Lietuvos rajonų, bet ir viešnios iš Estijos, Latvijos ir Lenkijos. Salamišio pagrindinės mokyklos folkloro ansamblio Vijunytė nariai vadovaujami Almos Pustovaitinės pasveikino susirinkusius ragų melodijomis. Renginį vedė Lietuvos ūkininkių draugijos Kauno skyriaus narė Birutė Mikalauskienė, pakvietusi pirmąją kalbėti Lietuvos ūkininkių draugijos pirmininkė Virginija Žliobinė. Ji papasakojo apie organizacijos veiklą ir pasveikino susirinkusius Lietuvos, Latvijos ir Estijos ūkininkės bei kitus svečius. Nuoširdžiais pagarbos kupinais žodžiais į aktyves kaimo moteris kreipėsi ir Kupiškio rajono savivaldybės meras Jonas Jarutis. Iš tikrųjų, moteris yra ne tik šeimos atrama ir siela, bet ir visos bendruomenės net valstybės pagrindas. Šiuo metu du svarbiausius valstybės postus užima moteris. Tai ekscelencija prezidentė ir Seimo pirmininkė. Ne taip senai netgi trečias, vienas iš svarbiausių praeitojo kadencijų. Gynybos ministrė buvo moteris. Didžioji dauguma jūs žinoma esat mamos, vienos esamos, kitos galbūt būsimos. Ir kaip nebūtų keista, Lietuvos branduolys tai yra kaimo žmonės, statistika yra ne mūsų naudai, moteris. Jūs dovanojate mums mažus piliečius, jos auginate ir auklėjate. Mes vyrai jums te galime tik padėti ar bent jau nekliudyti. Dažnai yra sakoma, kad moteris taip sako tarpusavį kalbą, kad vyras tai dar vienas vaikas. Gal kartais tos teisybės yra. Pernai Lietuvos ūkininkų sąjungos Kupiškio rajono sodžiaus skyriaus narės minėjo 15 metų. Nuo 8 aktyvių ir smalsių moterų jūsų draugija išaugo iki sveikus 300 ūkininkų sambūrio. Jūsų skiria praeisgi didelę rajono pusę. Bendraujate su kitų rajono kolegijomis. Turite ryšių su užsieniu. Tad ne veltui organizuojate tokias konferencijas ir norite pabūti drauge. Jūsų dėka iš šio renginio viešnės išsiveš, tikiuosi, pačius gražiausius prisiminimus apie Kupiškį ir Lietuvą. Man kaip merui ir kaip pedagogui iš profesijos didelė garbė pažinti daugumą šito skyriaus atstovių. Jūs visada esate visų kaimo, daugelio miesto susibūrimų iniciatorės, organizatorės ir aktyvios dalyvės. Sodžiaus veikla yra labai įvairia pusė. Jūs rūpinatės savišvietą, bendravimo įgūdžių lavinimu, asmenybės stiprinimu, užsiimate tarpusavio pagalbą. Kad ir kaip būtų keista, savivaldybė, aš jau nekartą esu priminęs, beveik nesusidūrėme su jūsų pagalbos prašymas. Ko reikėtų daugelį mūsų įvairių nevyriausybinių organizacijų mokintis. Jūs sugebat puikiai išspręsti savo problemas ir tikrai esat šitoje srityje, pavyzdžiui, kitiems. Jūs visas jungia, kaip aš matau, didžiulis poreikis bendrauti.
dalytis patirtim, džiaugsmais, rūpešiais, kartu ieškoti išėčių ir sudėtingų bėdų. Jūs ypatingos. Nebijot vaikytis naujovį, domitis įvairiamis paskaitimis apie sveikatą, sveiką gyvenseną, žemės ūkį, augalininkystę, daržininkystę ir gyvulininkystę. Taip pat apie namų ruošą bei įvairius rankdarbius, organizuojate seminarus, susitikimus, išvykas pas bendramintis ir kelionės net į užsienį. Noriu padėkoti už tai, ką jūs darote. Nors padėkos žodžių mūsų vyrų tikrai niekada neužteks. Jūs jaučiate atsakomybę ne tik už save, savo vaikus, bet ir už mūsų vyrus, ir už rajoną, ir už Lietuvą, drįstu sakyti. Linkėdamas, kad vyrai suprastų ir palaikytų moteris, meras dovanojo gėlių bei simbolinį šakotį. Pranešimą moteris, šeimos atrama ir siela skaitė tarptautinės visažistų mokymo ir tobulinimosi kolegijos savininkė, docentė Zimin Vigardzeltinis, o jos vyras Lietuvos Respublikos Seimo narys Aleksandras Zeltinis tarė sveikinimo žodį. Kalbėjusi Seimo nario žmona konstatavo, kad Vokietijoje apskritai moterų darbas netoks sunkus, kaip Baltijos šalyse ir geriau mokamas. Ypatingo dėmesio vertos tų šalių kaimo moteris, ant kurių pečių gula ne tik ūkio reikalai, bet ir rūpinimasis vaikais, namais. Pastarasis triūsas neturėtų būti užmirštas. Važinėdama po Lietuvos kaimus matė ne vieną tuščią sodybą. Žmonės emigruoja, ieško geresnio gyvenimo. Visas problemas reikia spręsti kartu. Gerai, kad kaimo moteris jungiasi į draugijas, asociacijas ir bando gerinti gyvenimą kaime. Labai svarbu, kad pragyvenimo lygis Lietuvoje, kitose rytų Europos šalyse susilygintų su vakarų šalių pragyvenimo lygiu. Lietuvės, Latvės ir Estės stiprios moteris ir savo tikslus jos pasieks. Patirtimi dalyjosi Estijos ir Latvijos kaimo moterų asociacijos atstovės. Estijos atstovė Merike Kaunisarem, Talino menų akademijos dėstytoja, menotyrininkė, pateikė Estijos spaudos fotografijos analizę nuo prieškario iki šių laikų. Pasak jos, iš pradžių spaudoje buvo labai mažai fotografijų. Iki atgimimo, kad žmogaus fotografija atsirastų spaudoje, svariausias argumentas buvo pasiekimai sporte, išsilavinimas, vaikai, kultūrinė veikla. Vėliau kultūrą išstumė pramoginė veikla. Daugiau nuotraukose fiksuojami daiktai nei vaikai. Ekonomikos, politikos straipsnių, kurių herojas būtų moterys, labai mažai. Tad ir šie straipsniai iliustruojami vyrų fotografijomis. Šiuo metu situacija taisosi. Daugiau moterų reiškiasi visuomeninėme gyvenime. Tai atsispindi ir spaudos fotografijose. Moterys vis labiau pastebimos visuomeninėme gyvenime ir jų veikla labiau vertinama. Konferencijos dalyviams koncertavo Esčių moterų vokalinis ansamblis, kuriame dainuoja moteris iš Lokva miestelio ir jo apylinkių. Ši vietovė yra netoli Tartu, vadovė Malė Turk. Latvijos atstovės Iveta Meijerė ir Inesė Kurzemnieci papasakojo apie savo šalies kaimo moterų asociacijos veiklą, apie projektą Moteris politikoje, kuriame dalyvavo maždaug 86 moteris iš įvairių Latvijos regionų. Jos mokėsi, kaip reikia vadovauti savivaldybei, gilino politinės žinias ir panašiai. Latvijos kaimo moterims yra sudaryta galimybė 3 kartus per metus dalyvauti amatininkų mugėse Rygoje. Aktyviai veikia ir Latvijos kaimo moterų asociacija. Rygoje Žemės ūkio ministerijoje kartą per mėnesį posėdžiauja šios asociacijos taryba. Aktyviai veikia ir vietiniai skyriai. Latvijoje populiaru kaimo moterims rinktis į vasaros stovyklas. Ten kartu įgyvendinti įvairius projektus. Latvijos atstovės pasiūlė surinkti panašią tarptautinę kaimo moterų vasaros stovyklą ir aptarti jos organizacinius reikalus. Ši idėja buvo sutikta konferencijos dalyvių plojimais. Lenkijos delegacijos atstovė Bogumila Roščik-Pažych, Palenkės žemės rūmų direktorė, papasakojo apie Lenkijos kaimo moterų gyvenimą ir problemas. Net 30% ūkių savininkų jų šalyje sudaro moteris. Viename iš 10 ūkių vadovė yra moteris. Problemų, kurių yra nemažai, spręsti padeda išsilavinimas. Jei prieš 10 metų Lenkijoje aukštą išsilavinimą turėjo tik 10% moterų, tai šiuo metu jau 15. Lenkijoje plinta kaimo turizmas. Palenkėje to užsiima apie 900 ūkių. Europiniai projektai taip pat padeda kaimo moterims įgyti naujų įgūdžių, kad jos galėtų dirbti ne tik žemės ūkyje. Jaučiamas naujų darbo vietų stygius. Moterims stinga vaikų lopšelių, darželių, medicinos punktų. Vilčių, kad mažės atotrūkis tarp kaimo ir miesto moterų gyvenimo sąlygų, teikia pradėta įgyvendinti kaimo vietovių vystymo programą. Visažistės darbo patirtimi Vokietijoje pasidalino Zimin Vigardzeltinis, tarptautinės visažistės
autizmo mokymo ir tobulinimosi kolegijos savininkė bei docentė. Ji demonstravo skaidrės, kaip dekoratyvinė kosmetika gali pakeisti moters išvaizdą, pagražinti veidą po įvairių traumų susirgimų. Pirmoji konferencijos diena baigėsi ekskursija po Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos mokomasias patalpas. Svečius kabinetuose pasitikę mokytojai pasakojo apie mokymo procesą, demonstravo technines priemones. Atsižvelgdama į naujas ekonomines sąlygas, darbo rinkos poreikius, jaunimo ir tėvų norus, mokykla ruošia tik darbo rinkoje paklausą turinčius kvalifikuotus darbininkus. Čia galima įsigyti padavėjo ir barmeno, viešbučio darbuotojo, prekybos įmonių vadybininko padėjėjo, apdailininko statybininko, kompiuterio ir organizacinės technikos operatoriaus, staliaus, apskaitininko kasininko, technikos, šaltkalvio remontininko ir virėjo specialybės. Atsižvelgiant į gyventojų ir darbo rinkos poreikius, nuolat organizuojami suaugusiųjų gyventojų perkvalifikavimo, kvalifikacijos kėlimo kursai ir seminarai. Daug dėmesio skiriama aplinkos tvarkymui, jaukiai ir gražiai poilsio zonai. Mokomojo komplekso teritorijoje įkurtas didelis parkas ir nemažas sodas. Vėliau vyko smagi vakaronė šios mokyklos sporto salėje. Kitą dieną konferencijos dalyvės lankėsi Adomo Petrausko muziejuje Uoginiuose. Apie Kupiškio kraštą moterims pasakojo jas lydėjęs Kazys Stančikas ir Vytautas Knizikevičius. Muziejaus darbuotoja Laura Čemerytė svečius supažindino su Adomo Petrausko muziejaus istorija ir pakvietė aplankyti sodyboje esančius pastatus, bei juose įrengtas ekspozicijas. Muziejų sudaro gyvenamasis namas, dvi klėtys, bokštas ir padarginė. Visi jie pilni senosios lietuvių kultūros turtų. Šiuo metu muziejaus rinkiniuose yra 2543 raštijos, fotografijos, dailės, buities ir etnografijos gamtos eksponatai. Pirmiausiai muziejų lankytojus tarsi sargybinis pasitinka medinis bokštas. Originalaus medinio statinio idėja kilo vietos meistrui Juozui Laužikui. Tai netradicinis pastatas, sukurtas pritaikius senųjų kaimo meistrų patirtį. Bokšto pagrindas, primenantis seną vežimo ratą, tai didžiuliai neįkasti į žemę akmenys. Šį bokštą be jokių statybinių kranų pastatė pats Juozas Laužikas, padedamas ant ašavos kolūkio statybininkų. Kasi koju, karja tsura. Enne mina makkan kivi kõrval. Prie Beržino senovinis lietuvio valstiečio gyvenamasis namas. Viename jo gale atkurtas dūminės pirkios interjeras, kitame – seklyčia. Per keletą dešimčių metų sodybą papuošė didžiuliai aplinkinių kaimų laukose gulėję akmenys, iškastiniai ąžuolų stobriai, paties Adomo Petrausko medžio drožiniai, keisčiausių formų gamtos dariniai, taip pat senieji namų apyvokos daiktai iš griaunamų sodybų. Sodyboje lietuvės, latvės ir estės pasodino po žaliuką, dainavo savo liaudės dainas, nusifotografavo. Viešnė svetingai priėmė ir vaišino sodžiaus antašavos skyriaus moterys. Diena nešikštėjo saulės ir vėjo. Visų nuotaika buvo pakili, netilo kalbos ir juokas. Pavaišintos ir sušildytos laukų žalių arbatos, moteris sulipo autobusus ir tęsė kelionę pas vietos ūkininkus. Pirmiausiai aplankiamas Geliškių kaime Šimonių seninijoje, gražioje buvusio polivarko sodyboje gyvenantį ir ūkininkaujantį Henriką Gineiką.
Viskindami uodegas atbėgo ūkininko šunys. Henrikas viešnės pakvietė į aptvertą elektrinių pieminių pievą, kur ganėsi limuzinų veislės galvijai. Šis ūkininkas verčiasi mėsinę gyvulininkystę. Tokia veikla užsiima jų 15 metų. Šiuo metu bandoje yra iki 50 gyvulių. Limuzinų veislės galvijų auginimu ūkininkas užsiėmęs vienas pirmųjų Aukštaitijoje. Tada tokia veikla atrodė rizikinga, nepatikima, rodės produkcija neturės paklausos. Dabar vartotojai jau ieško sveikų maisto produktų, renkasi mažiau chemizuotų ekologiškų ūkių produkciją. Pastarasis argumentas paskatino ūkininką imtis dar vienos veiklos – užaugintos mėsos išpjaustymo kurti savo cechą, kuris jau veikia 3 metus. Cecho apyvarta nėra didelė, nes nėra nuo savo skerdyklos. Per mėnesį paskerdžiami ir išdorojami 2-3 jaučiai. Didesnio poreikio kol kas nėra. Visame ceche sufasuota produkcija nuvežama tiesiai į rankas vartotojams Vilniuje. Jie yra nuolatiniai ir patikimi klientai. Cechui darbininkų ūkininkas nesamdo, darbuojasi dviese su dukra. Iš šio ūkininko sodybos autobusui pasuko į netoliese įsikūrusio Zigmanto Aleksandravičiaus augalininkystės ūkį. Šeimininkas maloniai sutiko papasakoti apie tai, kuo jis čia užsiima. Zigmo Aleksandravičiaus ūkis įkurtas 1997 metais Kupiškio rajono Šimonių seniūnijos Požo kaime. Dirbama žemė įsidėščiusi 2 seniūnijose – Šimonių ir Skapiškio. Visa dirbama žemė apie 2000 hektarų yra melioruota. Auginamos kultūros, kurios turi paklausą, tai rapsai, kviečiai, miežiai, alui. Iš viso pagaminama apie 10 tūkstančių tonų grūdų. Didžioji dalis šios produkcijos iškeliauja į užsienio šalis. Konferencijos dalyvės taip pat pabuvojo Juodpenų kaimo bendruomenės renovuotose namuose. Bendruomenės aktyvistė Irena Aleksandravičinė pakvietė apžiūrėti patalpas, pasidžiaugė neseniai atliktais remonto darbais, erdvė sporto sale, kur esams užtraukus dainą prie jų prisijungė visi dalyviai ir susikibę už rankų sukosi smagiame rate. Konferencija Kupiškio rajono ūkininkų draugijai Sodžius, kuriai vadovauja Palmyra Penkauskenė, padėjo surengti ne tik Lietuvos ūkininkų draugiją, bet ir Kupiškio technologijos ir verslo mokykla, suteikusi konferencijai savo patalpas, pasirūpinusi jos dalyvių maitinimu ir nakvyne. Todėl Palmyra Penkauskenė nuoširdžiai padėkojo visiems padėjusiems ir prisidėjusiems organizuojant šią tarptautinę konferenciją, o svečių delegacijos išsivežė po lietuviškos naminės duonos kepalą ir šiltus prisiminimus. Spalio mėnesį oficialiai baigėsi Subačiaus kultūros namų rekonstrukcijos darbai. Tai paskutinė projekto prielaidų spartesniai ūkinės veiklos diversifikacijai Subačiaus mieste Kupiškio rajone sudarimas dalis. Projekto įgyvendinimui buvo skirta finansinė parama iš ES fondų programų, Lietuvos valstybės ir Kupiškio rajono savivaldybės biudžetų lėšų. Pagal šį projektą buvo planuota rekonstruoti Aukštaičių gatvę, kuri naudojama kaip privažiavimas prie svarbiausių Subačiaus objektų – kultūros namų, gimnazijos bei sporto aikštyno. Renovuoti bendruomenę sporto aikštyną ir rekonstruoti kultūros namų pastatą kartu su jame įsikūrusią biblioteką. Gatvės rekonstrukcijos darbai buvo baigti pernai. Aikštynas baigtas tvarkyti vasarą, o kultūros namų renovacijos darbai prasidėjo šių metų sausį, baigėsi spalio viduryje. Iš projekto lėšų darbus įsigyta biuro baldų reikalingų kultūros namų darbuotojams. Kupiškėnų studija lankėsi Panevėžio moksleivių namuose. Dabar apie tai.
Mokykla įsteigta Panevėžio miesto mero potvarkiu 1992 metais, sujungus jaunųjų turistų centrą, moksleivių techninės kūrybos namus, vaikų ir paauglių klubų susivienijimą ir pavadinta už mokyklinės veiklos centru, vėliau pervadinta moksleivių namais. Panevėžio moksleivių namuose įgyvendinamos trys bendrosios neformaliojo švietimo programos – meninio ugdymo, techninės kūrybos ir saviraiškos bei turizmo ir sporto. Panevėžio moksleivių namai įkurti prieš 21 metus Panevėžio mero savivaldybės potvarkiu dėl užmokyklinių veiklų reorganizavimo. Mieste buvo keletą popamokinių veiklų įstaigų, kurios 92 metais buvo sujungtos į vieną įstaigą. Ir šiame pastate, parko 79, jau 21 metus moksleivių namai sėkmingai dirba. Kiekvienais mokslo metais mes surenkame virš 800 mokinių. Ir šiais mokslo metais turime tiek pat ir džiaugiamės, kad tėveliai renkasi mūsų įstaigą kaip neformalio švietimo įstaigą. Labiausiai populiarios veiklos mūsų įstaigoje yra meninis ugdymas. Turime virš 500 vaikų, kurie pasirenka dainuoti, šokti, vaidinti, molį lipdyti, pinti iš vytelių, iš šiaudelių. Taip pat turime dalį vaikų, kurie renkasi sporto ir sveikatinimo užsiėmimus, tai yra sportinis turizmas, kultūrizmas, aerobika, fitnesas. Ir dar viena grupė vaikų, kurie renkasi mūsų veiklą, yra techninė kūryba ir saviraiška. Čia turime tokius būrelius kaip aviamodeliavimas, dailėjama tai, visa vyraiška įvairi. Ir ši čia veikla renkasi apie 200 mokinių. Dirbame tokiamis trimis stambiomis grupėmis ir iš viso turime 26 pavadinimų būrelius. O vaikų turime 50 grupių. Todėl mūsų yra labai daug ir tų grupių daug todėl, kad yra vaikai suskirstomi pagal amžių. Vienoje grupėje mokosi apie 12 vaikų, vidutiniškai apie 12, ir jeigu yra mažesnio amžiaus vaikai, tai jų veiklos yra programas, mokytojai rašo vienos pakraipos, jeigu vyresnio amžiaus vaikai, kitos pakraipos. Vaikai mėgsta rinktis veiklą pagal savo pomėgius. Vyresnieji vaikai pas mus lanko kultūrizmą, gitarą mokosi groti, siūna. Mažesnieji vaikai lavinasi ankstyvosios saviraiškos grupėse. Mokinius mokome nuo 4 iki 19 metų. Per metus padarome labai daug įvairių renginių, vidutiniškai apie 75-90 įvairių renginių. Darome renginius vietinius savo mokyklos mokiniam, rengiame renginius respublikinius, darome renginius miesto visuomenėje. Visai pristatome savo veiklą, darome mokinių kūrybinę darbų parodas, rengiame koncertus, darome susirinkimus ir susitikimus su mokiniais tėveliams ir visaip kaip stengiamės propaguoti savo veiklą. Neformalio švietimo mokykloje dirba 20 mokytojų. Visi jie yra reikiamo išsilavinimo, tai yra turi galimybę dirbti su vaikais, bet nebūtinai jie yra mokytojai su pedagoginiu išsilavinimu. Tai yra profesionalūs vytelių pinėjai, drabužių dizaineriai, kitų veiklų specialistai ir įsigiję tam tikrą reikalavimą specialiems kursams, jie gali dirbti su vaikais. Todėl tos mūsų veiklos yra vaikams labai patrauklios. Jie tokių veiklų bendro lavinimo mokykloje galbūt ir nesutinka, nes jeigu yra mokytojas, kažkokio dalyko mokytojas, tai galbūt jam po pamokų įdomi veikla nėra taip lengvai dėstoma. O pas mus yra įvairių mokytojų. Tarkim, turime vienintelį mieste aviamodeliavimo būrelį. Tai mokytojas nėra kažkokio dalyko mokytojas, o jisai turi atitinka tam tikrus reikalavimus mokyti avio mokslo. Taip pat turime tokius originalius būrelius kaip pinimas iš vytelių, pinimas iš šiaudelių, vyresnės merginos modeliuoja drabužius. Turime meninės saviraiškos įvairių būrelių ir mokytojai turi specialų išsilavinimą, meninį išsilavinimą. Taip pat šokių mokytojai, profesionalus yra, taip pat dainavimo mokytojai. Tai nėra tokios veiklos, kokios vaikai gali sutikti mokykloje. Todėl pas mus tų vaikų ko gero yra daug. Pagal savivaldybės nustatytus reikalavimus, moksleivių namuose ugdomi vaikai nuo 4 iki 19 metų. Labai džiaugiamės, kad turime visą eilę mokinukų mažųjų, mes taip juos vadiname, nuo 4 iki 7, iki mokyklinio amžiaus vaikų.
Bet mes juos ugdome ne taip kaip darželį užimtumas, bet mes juos ugdome pagal veiklas. Tai turime tokiems mažiems vaikams ankstyvai muzikinį ugdymą, turim šokių būrelius ir vaikai šitie mažieji po darželio, po 18 valandos pradeda lankyti mūsų būrelius ir dar būna iki pat 20 valandos vakaro. Aišku, gal tėveliam ir patogu, kad dar jie gali turėti savo laisvą laiką po darbo, o mes džiaugiamės, kad tų vaikų pas mus yra. Stengiamės tuos vaikus visaip kaip lavinti ne tik būrelių siauroje veikloje. Jeigu yra meninio ugdymo būreliai, tai yra ir pinimas, ir molio lipdymas, ir meninė saviraiška, ir dailėjama, tai mes stengiamės metus bent po 2-3 vaikų darbelių parodas parengti miesto visuomenėje. Ir tas parodas atidarome vis kiekvieną kartą skirtingoje veikloje, vietoje. Labai džiaugiamės, kai įsileido mus Panevėžio dailės galerija. Ir darėme didžiulę parodą, mūsų mokinių darbų parodą dailės galerijoje, jį kabėjo 2 savaites, labai tuo didžiavomės ir mūsų mažųjų mokinukų darbeliai puošė tokią žavę miesto erdvę. Taip pat sistemingai pastoviai darome parodas miesto bibliotekose, bendradarbiaujam su beveik visomis miesto bibliotekomis. Darome tokius renginius kaip moksleivių namų mokinių parengta knyga bibliotekai. Vaikai piešia piešinius, aprašo tekstus, kūrybiškai pateikia tuos darbus ir dovanojam bibliotekai. Šiais metais dovanosime, teisingai bus 14 metų balandžio mėnuo, tai yra tarptautiniai knygos dienai. Nusprendėme padaryti knygą apie mokytoją. Panevėžy vyko tokie gražūs projektai, 3 metus iš eilės ir tikriausiai toliau vyks mero inicijuotas renginys, susitikime penktadieniais. Ir kiekvieną penktadienį nuo kažkur 14 valandos iki 20 Laisvės aikštė, didžioji mūsų gražioji vieta miesto, šurmuliuoja. Įvairios miesto institucijos pasirodo su savo veikla, praeiviai gali užsiimti kažko įdomiu. Ir moksleivių namai kiekvienais metais dalyvauja šituose renginiuose. Mes gatvėje Laisvės aikštėje lipdo molį, praeina praeiviai domisi, jų vaikučiai lipdo. Mes pinam iš šiaudelių, mes klijuojam kažkokias aplikacijas. Labai gražiai pasirodo mūsų sportinio turizmo būrelis. Mes toj Laisvės aikštėje į Liepą susikeliam turizmo įrangą ir rodom, aišku, praeivių nekilnojam dėl saugumo, bet patys rodome, kaip tai įdomu. Labai gražiai pasirodo avia modeliavimo būrelis. Gatvės vaikams, praeiviams leidžiame palaidyti lėktuvėlių, parodome, kaip konstruojami jie. Vaikai gali patys pačiupinėti tų veiklų ir iš tikrųjų vaikam būna įdomu. Toliau turime tokią didelę areną CIDO, kuri dabar daug renginių organizuoja. Ir būna įvairios mugės, keletą kartų per metus būna mugės įvairiom tematikom, ir vasaros tematika, ir šeimų tematika, ir kalėdinė tematika. Ir moksleivių namai dalyvauja arba su koncertais, mūsų vaikai ir šoka, ir dainuoja, ir groja. Lėšų neužtenka kaip ir visiems, čia nieko naujo nepasakysi, o vietos šiuose darželio patalpose mums visą laiką buvo mažai, nes vaikų yra daug, mieste vaikų mažėja, mokyklose vaikų mažėja, bet veiklų pas mus nemažėja ir vaikų, kurie mėgsta mūsų veiklas, taip pat nemažėja. Mes tuo labai džiaugiamės ir didžiuojamės ir vidutiniškai apie 800 kiekvienais metais vaikų lanko mūsų įstaigą, na, o darželio patalpos tradiciškai yra pritaikytos apie 150 vaikų. Tai va, tuo viskas ir pasakyta, mums vietos mažai, bet mes tikriausiai dirbam patraukliai, kad mus taip renkasi. Šiais metais didelį dėmesį mokykla skiria sportui ir sveikatai, todėl vienas iš šių projektų Sportuoju ir judu sveikai gyvenu. Projekto vadovė sportinio turizmo mokytoja Saturnina Mažuolienė. Šio projekto uždaviniai – organizuoti sporto aktyvaus laisvalaikio renginius ir prisidėti prie Panevėžio miesto vaikų ir paauglių sveikatinimo, žalingų įpročių prevencijos, sudaryti sąlygas vaikams ir jaunimui aktyviai dalyvauti sveikatos ugdymo ir fizinio aktyvumo veiklose, įvairaus lygio sveikatinimo ir sporto renginiuose. Suteikti mokiniams žinių apie maisto medžiagų poreikį organizmui, jo priklausomybę nuo amžiaus, lyties, fizinio aktyvumo, sveikatos, sveikus ir nesveikus maisto produktus su mityba susijusius sveikatos sutrikimus. Projektas Sportuoju ir judu sveikai gyvenu suskirstytas į 6 renginius. Pirmasis pavadinimo Keliauju ir sportuoju vyko balandžio mėnesį, kurio metu buvo pėsčiomis arba dviračiu keliaujama į Berčiūnų mišką.
kuriame mokiniai dalyvavo įvairiose rungtyse įveikinėdami kliūtis. Mokinių grupės prisistatė privalomą sveikos gyvensinos temą. Antrasis renginys – turistinė stovykla varžybos Bražuolio 2013, skirta judėjimo sveikatos labui dienai. Trečiasis renginys – šalies mokinių turizmo technikos varžybos Pažinkime Lietuvą. Spalio mėnesį įvyko ketvirtasis konkursas, skirtas sveikatos stiprinimo mėnesiui Panevėžyje sveikos mitybos receptai. Šį konkursą organizavo aerobikos fitneso mokytoja Rita Garaga. Šio konkurso tikslas – suteikti mokiniams žinių apie maisto medžiagų poreikį organizmui, jo priklausomybę nuo amžiaus, lyties, fizinio aktyvumo, sveikatos, su mitybos susijusius sveikatos sutrikimų, padėti suprasti kenksmingų įpročių ir kitų sveikatą silpninančių faktorių žalą. Lektorius Aurimas Abukavičius skaitė paskaitą apie sveiką mitybą. Mūsų žemė yra 73% vandens. Tai lygiai panašiai ir mūsų organizmo ląstelė tiek pat turi vandens. Tai va. Ir jis labai labai yra svarbus. Tai va, viena kas vyksta. Viena vyksta toks procesas. Daleiskai mes valgom 3 kartus per dieną, ar ne? Na ir atskaitykime, mes pavalgėm pusryčius, pietus ir vakarienę. Ir per tą laiko tarpą, jeigu mes geriam vandenuką, ląstelės gali valytis, save valo, vandens pagalba iš mūsų organizmo išina šlakai toksinai. Ir kad ta medžiagų apykaita vyktų tinkamai, kaip ir minėjau, reikalingas vanduo, reikalingas maistas. Ląstelės naktį, jos nemiega, jos dirba, dūsauja, skaito, rašo, nešioja, vežioja, jos atlieka didelį darbą. Iki maždaug 25-18 metų jūsų organizmo ląstelės, jos dauginasi ir jūs augat. Po to jos regeneruojasi. Ir kad įvyktų regeneracija, reikalingos tokios medžiagos. Kaip vitaminai, paskui reikalingas dar toks elementas kaip mineralai, amino rūgštis. Po paskaitos konkurso dalyviai skirstėsi į grupes ir gamino įvairius sveikos mitybos patiekalus. Pagrindiniai patiekalų ingredientai – daržovės, vaisiai. Gaminimui buvo skiriama 30 minučių. Kol mokiniai ruošė maistą, mokytoja Saturnina Mažolienė turėjo daug klausimų renginio svečiams apie sveikus ir nesveikus maisto produktus. Tai buvo lyg žaidimas, tačiau suteikiantis daug naudingų žinių. Patiekalams įvertinti buvo sudaryta komisija. Mokyklos pavaduotoja Dalia Šumskienė, mokytoja Stela Kulbokienė ir mokytoja Vilija Andrijauskienė. Vaikai buvo pasiruošę į 5 komandas, kurie turėjo atsinešti produktus, pagrinde daržovės, galima buvo vaisiai ir sėklos, džiovinti vaisiai. Ir per pusę valandos turėjo padaryti produktą, kurį visa komisija ir visi likusieji žiūrovai galėjo juo paragauti, įvertinti jų pastangas. Galima buvo naudoti sėklas, džiovintus vaisius, bet vengti majonezų, kečiupų ir taip toliau. Ir kartu buvo vertinami produktai, kuriuos mes vartojame kiekvieną dieną. Žiūrovai ir kiti dalyviai galėjo pasisakyti, kas yra sveika, kas nesveika, ką reikia naudoti, kodėl jis sveika, kaip vaikui atrodo, kodėl suaugę sako, šitas daiktas gerai, o šitas blogai. Tiesiog kiekvienas įsisakė ir padiskutavom kartu. Jie gaudavo spalvotus popieriukus, tai buvo galima skaičiuoti, kiek jie aktyviai dalyvavo, o už dalyvavimą aktyviausiai gavo vaisius, apelsinus. Buvo kviesti Panevėžio moksleivių namų mokiniai dalyvauti, registravosi iš anksto komandos, o kiti žiūrovai taip pat paskaitė skelbimą, galėjo ateiti ir dalyvauti laisva forma. Žiūrovų ir dalyvių buvo pakankamai, jie buvo labai aktyvus, pasireiškė visose diskusijose, išsakė savo nuomonę, kaip jiems viskas patinka, nepatinka, ką jie valgo iš tikrųjų ir kas sveika ar nesveika. Ir taip pat dalyviai komandomis pagamino gana neblogus produktus ir tiesiog galėjo paragauti visi ir įvertinti, kad ne vienoda mišrainė buvo, o produktai buvo pagaminti labai įvairūs ir saldus, ir nesaldus. Šiemet buvo pirmą kartą panaudota, kad kiekvienas dalyviai patys gamino. Anksčiau buvo atsineša iš namų
kiekvienas, tai buvo nuspręsta tas, kad ten padeda mamytės, tėveliai ar močiutės, o čia jau mokiniai turėjo patys savarankiškai bent padaryti. Jeigu mamytės ir pasakė receptą, tai vaikai turėjo padaryti ir parodyti, kad jie patys tikrai moka. Ir parašyti pavadinimą, galima buvo pavadinimą patiems sukurti, nereikia kažkokio valdiško ar iš knygos paimto. Kol komisija ragavo, degustavo patiekalus, aerobikos fitneso mokytoja Rita Garaga skelbė, ne tik sveikai maitinkis, bet ir būtinai judėk. Todėl dalyvius ir svečius kvietė linksmam šokiui zumba. Mokytojos paruošti nesudėtingi, aiškus judesiai išjudino visą salę. Po 30 minučių komisija skelbė verdiktą. Visi patiekalai įdomūs, sveiki ir labai skanūs. Todėl visos komandos buvo apdovanotos prizais ir diplomais. Gaminiai buvo vertinami nominacijomis. Sveikiausias patiekalas, skaniausias, originaliausias, spalvingiausias ir saldžiausias. Pasibaigus ketvirtajam projekto Sportuoju ir judu sveikai gyvenu, sveikos mintybos receptai renginiui savo įspūdžiais pasidalino jo dalyvės. Iš tikrųjų, šiais metais pradėjome lankyti aerobiką ir tiesiog pamatėme, kad čia tikrai labai linksma, daug visokių projektų. Ir tiesiog tikrai labai džiaugiamės, kad pradėjom lankyti moksleivių namus. Iš tikrųjų, mane labai visą laiką traukia šokiai, bet kai ir buvo proga su drauge nueiti pažiūrėti, kas yra ta aerobika, ir tikrai labai patiko, daug visokių užduočių ir tikrai labai įdomu. Mūsų mokytoja be galo gera ir labai linksma su ja, šypsenos pas mus būrelyje visą laiką ir tiesiog linksma būti čia. Mes darėme desertą. Tai buvo vaisiai, bananas, apelsinas, mandarinas, obuoliai. Ir mes tiesiog viską supjaustėmės ir tarim sluoksnis. Padengiam vaisius ir užpilam jogurtu ir taip sluoksnis. Mes už tą ir gavome padėkas. Tai buvo kaip sveikiausias patiekalas. Ir gavom prizus. Čia iš tikrųjų gertuvė, kad gertume daugiau vandens ir būtume sveikos. Penktasis renginys sveikatinimo mankšta įvyks lapkričio mėnesį. Jis skirtas sveikatos stiprinimo mėnesiui Panevėžyje. Baigiamasis renginys jėgos konkursas taip pat bus skirtas sveikatos stiprinimo mėnesiui Panevėžyje. Projektas finansuojamas Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos rėmimo specialiosios programos lėšomis. Paskutinis spalio šeštadienį Elizavos kultūros namuose vyko rudens šventė obolinė. Į svečius su skambiomis dainomis ir didžiuliu obolių piragu atvyko Adomynės laisvalaikio centro kolektyvai Jera ir Alotėlė. Savo spektakliu Riedos ratas žemės budinimas nudžiugino Kupiškio kultūros centro kolektyvas, vadovaujamas režisierės Nijolės Ratkienės. Renginį vedė Lukonių laisvalaikio centro vadovė Violeta Kunskienė. Kadangi šie metai paskelbti tarmių metais, tai renginio dalyviai ir svečiai išgirdo ir kupiškėnišką šneką, kurią gražiai kalbėjo Subačiaus gimnazijos mokinys. Po koncerto visi susirinko prie vaišių stalo, kur pagrindinis patiekalas buvo obuolys. Kupiškyje įvyko tarptautinis tinklinio turnyras Mero tauriai laimėti. Jau ketvirti metai iš eilės Kupiškio mieste rengiamas tarptautinis tinklinio turnyras Mero tauriai laimėti, kurį organizuoja sporto klubas Pagardai, vadovaujamas Valdo Šabrinsko. Į tradicinį renginį suvažiavo 11 vyrų ir moterų komandų iš įvairių Lietuvos vietovių ir viena komanda – Balvi iš Latvijos. Komandos kovojo dėl nugalėtojų titulų nuo šeštadienio ryto iki sekmadienio popietės. Varžybose dalyvavo 5 moterų komandos – Lazdijų, Jonavos, Gargždų, Marijampolės, Kupiškio ir 6 vyrų ekipos – Kupiškio, Balvi Latvijos, Jonavos, Lazdijų, Marijampolės ir Gargždų. Moterys varžėsi Povilo Matulionio progimnazijos sporto salėje. Apie varžybas pasakojo Virginija Vanagienė. Ketvirti metai iš eilės vyksta tarptautinis tinklinio turnyras Kupiškio Mero taurė laimėti. Turnyrą sugalvojome mes Pagardai, bet pasikvietėm savivaldybę, kad jie šiek tiek paremtų
todėl ir buvo įvardintas Kupiškio mero taurės turnyras. Jisai tarptautinis dėl to, kad prieš turnyrą yra išsiuntinėjami kvietimai visiems miestams partneriams. Ir mes iki paskutinės dienos praktiškai nežinom, kas dalyvaus. Todėl jis ir yra tarptautinis, nors 4 metai iš eilės dalyvauja tik Latvių komanda. Turnyras pirmais metais buvo pavadintas veteranų. Galima buvo žaisti tik veteranam. Ir vienintelė Kupiškio komanda, mūsų jaunimas, be konkurencijos tada žaidė. Dabar tas turnyras nėra vien tik veteranų, jis yra tarptautinis tinklinio turnyras. Nuostatose leidžiama žaisti 2 jaunesniem žaidėjams vyrų komandoje ir 3 jaunesniam moterim moterų komandoje. Šitas tarptautinis tinklinio turnyras vyksta tik Kupiškyje. Ir jau jis tampa tradicinis ir visi žino, o šiaip kiti miestai savo turnyrus turi. Va dabar lapkričio 16 mes kviečiame į Jonavos turnyrą. Irgi kiekvienais metais vyksta. Lazdijai savo turnyrą turi. O čia mūsų toks Kupiškio turnyras. Vienintelis vieną kartą metuose jisai vyksta. Ir labai visi laukia to turnyro iš tikrųjų. Ir mes turim nemažai svečių. Moterys labai stiprumu panašios buvo. Iš tikrųjų nebuvo tokios išsiskiriančios, kad lengvai laimėtų prieš visas. Taškas į tašką visos rungtynės vyko, bet atkakliausia kova, kuri pareikalavo 3 setų, tai tarp Kupiškio ir Gargždų komandos. Nes mes susitikome be pralaimėjimo abi komandos ir 2-1 Kupiškio komanda laimėjo prieš Gargždų. Dėka todėl, kad mes jaunesnių turėjom komandoj, Gargždų komanda neatsivežė jaunesnių, jo žaidė visos veteranės. Nu, jos taip norėjo, nuostatai leido, bet jos žaidė visos veteranės. Jau bent 3rią vietą mes irgi tikėjomės, kad mūsų vyrų komanda tikrai laimės, bet kamuolys, kaip sakoma, yra apvalus ir neprognozuojama. Labai gražios rungtynės buvo tarp Latvijos Balvi komandos ir Gargždų. Tiesiog atrodė, kad profesionalai žaidžia, nors Latvių komandoj buvo 2 vyrai, vienam iš jų buvo 62 metai amžiaus jisai, o kitas 61 metų amžiaus, ne gimimo, bet tiek metų jiem nuostabė žaidžia. Jie savais laikais buvę profesionalų sportininkai, o dabar tik tai mėgėjai. Šiaip tai mes turim jaunų tinklininkų, bet mes neturėjom galimybių leisti jiems visiems žais, kadangi kitos komandos irgi atsivežė tik tai po 2 jaunesnius žaidėjus. Tiesiog gal galėtų sporto centras, mokykla šiek tiek užsiimti tinklinio sporto šaką, nes norinčių tikrai yra. Ir pas mus vat ateina ir vakarai žaisti ir visa, bet mūsų Kupiškio vyrai iš tikrųjų visi yra mėgėjai. Nei vieno nėra baigusio sporto mokyklos, jie savanoriškai patys mokosi, žaidžia. Gal trūksta šiek tiek jiem patirties, nes kitos komandos daugiau dalyvauja kažkokiuose turnyruose ir bent jau pusė arba didžioji dalis kitų komandų sportininkų yra baigę visi sporto mokyklas. Kadangi visuose miestuose, tiek Jonavoj, tiek Marijampolėj, tiek Lazdijuose, tiek Gargžduose, kas antri, kas treti metai yra išleidžiami tinklininkai sportininkai. O pas mus Kupiškyje nėra to buvę. Mes neturim trenerio ir mes, kaip Pagardų sporto klubas, mes patys savarankiškai vat, stengiamės pakviesti, mokyti, juos žaisti, bet dažnai Kupiškio Pagardų klubas turi ir iš kitų miestų, nu kaip narių, kad pernai žaidė porą vilniečių už Kupiškį. Vat, kurie irgi kartais atstovauja, nes lygis būna aukštesnis. O šiaip mūsų grinai, kad kaip Kupiškio komanda, tai mes tik tai žaidžiam vat, Rokiškio pirmenybėse, Aukštaitijos tinklinio lygoje, pas save Kupiškyje, kokie vat, būna tie turnyrai. Šiaip tai jeigu su Kupiškio komanda nuvažiuoti į kažkokias jau biškį aukštesnio lygio varžybas, sunku tikrai jiems būtų. Rėmėjų mes neturėjom. Apart Kupiškio rajono savivaldybės, kuri parėmė gražiais prizais, kiekvienais metais jie įsteigė prizus. O visą organizacinį darbą daro mūsų sporto klubas Pagardai. Tai mes savo darbu, savo entuziazmu remiam tą turnyrą, bet ne finansiškai. Teisėjauja mum irgi nuoširdžiai ir visada padeda moterų komandoje Aidas Mikėnas,
o vyrų komandom teisėjavo Saulius Dugnas. Dėl trečios vietos susitiko Lazdijų ir Jonavos komandos. Šių rungtynių favoritėmis buvo laikomos Lazdijų tinklininkės, kurios ir nugalėjo. Penktoje vietoje liko Marijampolietės. Finale susitiko Gargždų ir Kupiškio tinklininkės. Čia nuo pat pradžių užvirė įnirtinga kova. Trečiame sete po įtemptos kovos pergalę šventė Kupiškio komanda, kuri ir iškovojo pirmąją vietą. Moterų komandos užėmė tokias vietas. Kupiškio komanda tapo čempionais. Antroje vietoje liko Gargždų sportininkės, trečiąją vietą pelnė Lazdijų ekipa, Jonavos sportininkės liko ketvirtoje vietoje, o Marijampolietės penktoje. Vyrai kovojo Lūryno Stuokos Gucevičiaus gimnazijos sporto salėje. Čia po varžybų pogrupėse dėl trečios vietos susikovė Marijampolės ir Kupiškio komandos. Marijampoliečiai nugalėjo Kupiškio tinklininkus ir iškovojo trečiąją vietą. Finale dėl pirmos vietos susitiko Gargždų ekipa ir Balvi Latvijos komanda. Gargždiečiai po įtemptos kovos įveikė svečių komandą ir tapo nugalėtojais. Vyrų ekipos užėmė tokias vietas. Gargždų komanda tapo čempionais, antroje vietoje liko Balvi Latvijos sportininkai, trečiąją vietą pelnė Marijampolės ekipa, ketvirtoje liko Kupiškio tinklininkai, penktąją užėmė Lazdijų komanda. Jonavos sportininkai liko šeštoje vietoje. Po finalinių varžybų dalyvavusios komandos buvo apdovanotos rėmėjų įsteigtomis dovanomis. Kupiškio meras Jonas Jarutis komandoms užėmusiems prizines vietas įteikė medalius bei komandinės taures. Sporto klubas Pagardai dėkojo visiems prisidėjusiems prie šio turnyro organizavimo ir varžybų vykdymo. Aukštaitijos sostinėje vyko Panevėžio miesto atviros lengvosios atletikos vaikų taurės varžybos. Mūsų sporto mokyklai atstovavo 10 jaunųjų sportininkų. Varžybos vyko Panevėžio kūno kultūros ir sporto centro lengvosios atletikos manieže. Varžybos prasidėjo 60 metrų nuotolio bėgimu. Čia galime pasidžiaugti Alanu Šablicku, gimusiu 2002 metais, kuris sugebėjo pakliūti į finalinį bėgimą. Finale jis kovojo su varžovais gimusiais 2000 metais. Alanas užėmė penktąją vietą. Šis berniukas bėgdamas 200 metrų nuotolį iškovojo ketvirtą vietą. Malonę staigmeną pateikė Deividas Traginas, bėgdamas 600 metrų nuotolį pasiekė absoliučiai geriausią rezultatą ir iškovojo nugalėtojo titulą. Rajono mokyklų bėgikai varžėsi Uošvės Liežuvio saloje. Unikaliame gamtos kampelėje Smiltinėje patranko šūvis buvo paskelbtas 8-asis tradicinis tarptautinis bėgimas Gintarinė jūrmylė 2013. Kartu vyko ir Lietuvos rudens atviras kroso čempionatas bei jaunimo rudens kroso pirmenybės. Šiose varžybose dalyvavo ir Kupiškio kūno kultūros ir sporto centro 15 sportininkų komanda. Kupiškio sportininkai kartu su kaimininių valstybių bėgikais įveikė 1852 metrų nuotolį. Šios varžybos pasižymėjo ypač didelę dalyvių gausą. Jas pradėjo jaunieji bėgikai gimę 2000-2003 metais. Mergaičių grupėje nustebino mūsų rajono bėgikė Austėja Mikalauskaitė, gimusi 2003. Ji tarp 80 bėgikių iškovojo 23 vietą. Tai aukštas rezultatas. Ši mergaitė treniruodamas gali pasiekti dar aukštesnių rezultatų ir garsinti Kupiškio kraštą. Berniukų grupėje Kupiškį atstovavo 5 dalyviai. Čia startavo net 89 bėgikai. Greičiausias mūsų rajono šio amžiaus grupės sportininkas Žanas Zabulis, iškovojęs 5 vietą. Žanas yra gimęs 2002 metais ir savo amžiaus grupėje tapo vicečempionu, pralaimėjęs tik tai sportininkui iš Latvijos. Šioje grupėje taip pat aukštą rezultatą pasiekė Deividas Draginas. Jis buvo 19. Šį nuotolį 29 įveikė Deividas Kapčinskas. Ilgą nuotolį garbingai nubėgo ir Alanas Šablickas, palikęs už nugaros 32 bėgikus, ir Adomas Žadeika, palikęs 31 bėgiką. Spalio mėnesio viduryje Kupiškio rajono bendrojo lavinimo mokyklų mokiniai dalyvavo kiekvienais metais vykstančiame rudens krose, kuris vyko Kupiškėnų ir krašto svečių pamėgtoje poilsio vietoje Marių saloje Uošvės Liežuvyje. Kroso varžybose savo jėgas panoro išbandyti 166 dalyviai. Mokiniai varžėsi 500 ir 1000 metrų bėgimo nuotoliuose. 2002 metų gimimo ir jaunesnių mergaičių grupėje trečią vietą iškovojo Austėja Mikalauskaitė, Rudėlių Jono Laužiko pagrindinės mokyklos moksleivė. Antrąją vietą laimėjo Karolina Montvidaitė, Noriūnų Jono Černiaus pagrindinės mokyklos moksleivė. Nepralenkiama šioje amžiaus grupėje buvo Sandra Lapeikytė, Skapiškio pagrindinės mokyklos moksleivė.
2002 metų gimimo ir jaunesnių berniukų grupėje trečiąją vietą iškovojo Noriūno Jono Černiaus pagrindinės mokyklos moksleivis Deividas Kavčinskas. Antrosios vietos niekam neužleido Alanas Šablickas, Povilo Matulionio progimnazijos mokinys. Pagrindinį prizą, o tuo pačiu pirmąją vietą iškovojo Žanas Zabulis, Povilo Matulionio progimnazijos moksleivis. 2001-1999 metų gimimo mergaičių grupėje trečiąją vietą laimėjo Monika Andrulytė, Rudelių Jono Laužiko pagrindinės mokyklos mokiniai. Antroji vieta atiteko Agnei Kolosovaitei, Salamiščio pagrindinės mokyklos moksleiviai. Pagrindiniu prizu, taure ir pirmos vietos medaliu džiaugiasi Povilo Matulionio progimnazijos moksleivė Viktorija Žiukaitė. Šio amžiaus berniukų grupėje startavo net 39 bėgikai. Užvirė sunki kova dėl pirmosios vietos. Trečia šioje amžiaus grupėje liko Gabrielius Petuchovas, Skapiškio pagrindinės mokyklos moksleivis. Antras Šimonių pagrindinės mokyklos moksleivis Deividas Stukas. Pirmosios vietos taurė iškovojo du rajono bėgikai. Tai Henrikas Kviklis, Skapiškio pagrindinės mokyklos moksleivis ir Ignas Barkauskas, Alizavos pagrindinės mokyklos Palevenėlės skyriaus moksleivis. Šias varžybas užbaigė moksleiviai gimę 1998-96 metais mergaičių 500 metrų nuotolio rungtyje. Trečiosios vietos medaliu pasipuošė Aurelija Sokaitė, Skapiškio pagrindinės mokyklos moksleivė. Antra liko Vaida Mirauskaitė, Lauryno Stokos Gucevičiaus gimnazijos mokiniai. Pirmosios vietos medaliu ir taure pasipuošė Gabrielė Sakalaitė, Šimonių pagrindinės mokyklos moksleivė. Šioje amžiaus grupėje panoro dalyvauti net 48 bėgikai. Įveikiant 1000 metrų nuotolį trečias liko Lukas Masilionis, Subačiaus gimnazijos moksleivis. Antras Lukas Sriubiškis, Lauryno Stokos Gucevičiaus gimnazijos moksleivis. Garbingiausią apdovanojimą iškovojo Karolis Kapnys, Lauryno Stokos Gucevičiaus gimnazijos mokinys. Vaikai, jaunimas, mokytojai pasibaigė 2013 metų rudens kroso varžybos viename gražiausių mūsų rajono kampelių, vadinamajame Uošvės liežuvyje. Kupiškėnai taip gražiai yra pakrikštyje. Noriu padėkoti visiems jum, kad nepabijojo tokio oro, aišku, nebuvo visai blogos sąlygos, bet kad atvykote. Noriu padėkoti jūsų mokytojams, kad jūs atlydėjo. Pasirodėt neblogai, deja, kaip sporte, taip gyvenime yra toks dalykas. Yra nugalėtojai ir yra kam truputį mažiau pasisekė. Kupiškio jaunimo centras ir Kupiškio rajono savivaldybės jaunimo iniciatyvų rėmimo fondas kviečia su jaunimu dirbančių ar planuojančių dirbti įstaigų bei organizacijų atstovus, bei pačius jaunus žmonės į mokymus, projektas nuo idėjos iki rezultato. Programoje jaunimo iniciatyvos skatinimas, idėjų generavimas, darbas su paraiška, galimybė gauti dalinį finansavimą, idėjos įgyvendinimui. Mokymai vyks Subačiaus kultūros namuose lapkričio 5 dieną nuo 10 iki 14 valandos. Šimonių laisvalaikio centre lapkričio 6 dieną nuo 10 iki 14 valandos, Noriūnų laisvalaikio centre lapkričio 7 dieną nuo 10 iki 14 valandos, Alizavos bendruomenės centre lapkričio 8 dieną nuo 10 iki 14 valandos, Skapiškio kultūros namuose lapkričio 12 dieną nuo 10 iki 14 valandos, Kupiškio kultūros centre lapkričio 13 dieną nuo 10 iki 14 valandos. Spalio 21-27 dienomis Panevėžio apskrityje tikrinta, ar vairuotojai važiuoja nustatytų leistinų greičių. Ar vairuotojai keleiviai segi saugos diržus, mopedų dviračių vairuotojai segi ar dėvi saugos priemonės. Apskrityje nustatyti 76 leistinų važiavimo greičio viršijimo atvejai. Panevėžyje ir Panevėžio rajone 15, Biržų rajone 20, Pasvalio 7, Kupiškio 24, Rokiškio rajone 10. Patikrinimo metu dar 270 vairuotojų pažeidė kitus kelių eismo taisyklių reikalavimus. Saugos diržų nenaudojo 30 vairuotojų, 3 keleiviai, vienas motociklo vairuotojas važiavo be šalmo. 5 dviratininkai važiavo be atšvaitų. Taip pat nustatyti 307 kitų kelių eismo taisyklių reikalavimų pažeidimai. Gražios ateinančios savaitės. Sudie.